Labas vakaras, kviečiu žiūrėti INI televizijos žinias. Šalies universitetai nemoka reklamuotis, jie atsidūrė pasaulinių reitingų užrypyje. Situacija didžiausiuose Kauno vandens telkiniuose artėja prie ekologinės katastrofos lygio. Lietuvos miškams gręsia rimtas pavojus. Reido Vilniaus Romų tabūre rezultatai – sučiupti 3 narkomanai ir vienas prekeivis. Nemune ir Kauno mariose vandens lygis pasiekė kritinę ribą. Stabdoma pramoginė laivyba, taip pat kylant oro temperatūrai, gręsia pavojus žuvininkystei. Ekologinės nelaimės padarinius galėtų sumažinti vandens išleidimą ribojantį Kauno hidroelektrinė. Tačiau šios atstovai tikina, jog tai padaryti draudžia įstatymas. Upių miestų vadinamas Kaunas greitų metu gali prarasti savo titulą. Smarkiai nusekęs Nemunas ties kritinė riba, tad gręsia rimtas pavojus žuvininkystei ir laivininkystei, o upės vagose jau kūrėsi parkai. Specialistai prognozuoja, jog vandens lygis toliau mažės ir nukris dar 15 cm dėl aukštos oro temperatūros bei mažo kritulių kiekio. O tai pakenks pramoginiai laivininkystei, dauguma didžiųjų Lietuvos upių jau nebevykdo plaukiojimo laivais dėl išdžiūvusių upių vagų. Pas mus, kaip sakiau, tokia laivyba beveik neegzistuoja. O čia Vilniuje nevyksta, nes nuseko, Drusinkuose taip pat tie pramoginiai laivai nebeplaukioja jau. Nusekusios upės pavojingos ekosistemų išlikimui labiausiai organizmams gyvenantiems vandenyje, žuvims bei vėžiams. Mažėjant vandens kiekiu, jis tampa prastesnės kokybės, dėl to masiškai mažūti gyvoji gamta. Labai pakilus oro temperatūrai, aišku, sumažėjus kritulių nuseko vanduo. Kauno marios pasekęs Nemunas yra žemas vandens lygis. Gal nelygija problema būtų ne tai, kad pasiektų kritinę ribą, bet tai būtų vandens temperatūra ir vandens žydėjimas, kaip minėjau, kad būtų žuvų dusimas nuo karščio, nes per didelį vandens temperatūrą ir sukyla dumbliai, žydyje ir mažai deguonys vandenyje pasidaro. Nors Kauno hidroelektrinės normalus išleidžiamo vandens kiekis yra 120 kubinių metrų, tačiau dabar jo pritekavo 100 kubinių metrų. Prisotinti upės vandens galėtų Kauno hidroelektrinė, tačiau daugiau vandens nebus praleidžiama dėl įstatymų apribojimo. Normalus Nemuno debitas, tas sanitarinis skaitamas, kurį mes turim praleisti, yra 120 kubinių metrų per sekundę. Bet jeigu tiek nepriteka, kaip šiuo metu mažesnis yra, tai mes mažiau ir leidžiam, čia jau pagal taisyklės. Mes, pavyzdžiui, jeigu dabar padidintume hidroelektrinės galią ir leistume daugiau vandens į žemutinį baseiną, į Nemuną, tai mes gautume baudą. Pasak orų stebėsien atliekančių specialistų, šiuo metu gerai yra tik trečdalio Lietuvos upių vandens kokybė, tačiau didžiausi laikinosios sostinės vandens telkiniai šį sąrašą nepatenka. Šiuo metu Nemunas ir Kauno marios nusekė iki minimalaus gamtos sauginio lygio. Lietuvos miškams gręsia rimtas pavojus. Dėl sausros išaugo gaisrų rizika. Girininkai griebėsi šiaudo. Siekiant sumažinti pavojų, svarstyta galimybė apriboti patekimą į miškingas teritorijas. Ir nors šis draudimas nebuvo priimtas, neatmetama galimybė, jog ateityje gali prireikti panašių prevencinių priemonių. Aplinkos ministerija gaisrų problemas sprendžia savivaldybių sąskaitą. Mat nuo šiol miesto valdininkai pavojaus atveju bus atsakingi už gyventojų patekimą į Lietuvos miškus. Specialistų teigimu šalies jaučiant kaitrą ugnies įsiplėskimo tikimybė padidėja. Todėl privalu imtis visų atsargumo reikalavimų siekiant išvengti katastrofų. Sama situacija trupučiuką sekmadienį pagerėjo, nes daugumoje vietų praėjo lietus. O šiaip, bet tačiau esant numatoma, kad karščiai bus iki 30 laipsnių ir daugiau, tai iš tikrųjų jinai gan greitai kinta. Ir esant tokiam aplinkybėm, numatome kreiptis į savivaldybės, kad apriboti žmonių lankymasi. Įteisinus draudimą, savivaldybės turėtų riboti patekimą į tam tikras miškingas teritorijas, o pažeidėjams grėstų administracinė atsakomybė. Bauda iki 57 eurų. Sostinės valdininkai teigia, jog kol kas Vilniuje rimtų gaisrų nebūta. Tačiau užkilus pavojui, savivaldybė yra pasiruošusi bendradarbiauti su aplinkos ministerija ir rimtis visų reikalingų priemonių gaisrams likviduoti. Taip, geros, kai yra sausra, kai užsitėsia sausra, bet šiuo atveju Vilniaus miesto savivaldybės valdomams miškams kol kas neaktualu, nes tiesiog vakar praėjo liūtis visur aplinkoj ir yra dabar viskas pakankamai sudrėkinta ir nėra didelio gaisrų pavojaus.
pagrindinis dalykas tai yra viešojo informavimo priemonės skelbti per Vilnius LT puslapį. Skelbtumėm, kad ribojamas patekimas ir aišku būtų sustiprinta kontrolė miškuose, kaip elgiasi gyventojai miškuose ir taip toliau. Vilniaus gyventojai paklausti, ar reikia riboti patekimą į miškingas teritorijas, tvirtina, jog imtis tokių priemonių būtina tik kraštutiniu atveju, o geriausias prevencijos būdas – saugus elgesys. Jeigu tai kalbama apie parką, tai žinoma ne, jeigu kalba eina apie kažkokias nuošalesnės vietas, grinai miškas, kur be jokių ten takelių, be infrastruktūros, tai aš pritariu. Jeigu yra ten kur nors realus pavojus ir tik kai kuriuose vietose, tai gal kiekvienas sprendimas matyt turi savo logiką, tai reiktų ją įsigilinti. Manau, kad tai blogai, nes miškai yra visų mūsų turtas bendras. O negalvojate, kad taip tiesiog siekime apsaugoti juos nuo gaisrų? Gaisrus galima sustabdyti tiesiog, kad jeigu būtų policininkai ar draugovininkai kokie, kurie tiesiog prižiūrėtų, kad žmonės nerūkytų, nemėtytų stiklų ir taip toliau. Nepaisant fakto, jog patekimas į gaires nebuvo apribotas, aplinkosaugininkai neslėpė, jog kilus pavojų tokios priemonės gali būti naudojamos ateityje. Specialistų teigimu dažniausiai gaisrus sukelia laužų deginimas bei neužgesintos nuorūkos. Per praėjusią savaitę šalyje kilo 26 gaisrai, kurių metu išdegė 23 hektarai miško. Aplinkosaugininkai teigia, jog per artimiausias 3 dienas turėtų paaiškėti, ar prireiks apribojimų Lietuvos miškuose. Teisėsaugos pareigūnų ilgalaikės specialiosios operacijos sostinės Romų tabore ir jo apylinkėse metu užfiksuota 140 administracinių teisės kodekso pažeidimų. Dažniausiai neteisėtas narkotinių ar psichotropinių medžiagų įgyjimas ar laikymas nedideliais kiekiais arba narkotinių ar psichotropinių medžiagų vartojimas. Pradėti 3 ikiteisminiai tyrimai, sulaikyti 3 narkomanai ir vienas prekeivis. Sveikatos apsaugos ministerija ruošia apynasrį neskiepytų vaikų tėvams. Pritarus įstatymų pataisoms, vaikų skiepyti nesutinkantiems tėvams grės baudos ir jų atžalos negalės lankyti darželių. Mažamečių tėvai įsitikinę, kad tokia naujovė siekiama ne naudos vaikams, o papildyti sveikatos sektoriaus iždą. Neskiepyti vaikai negalės lankyti darželių. Griežtinant skiepų tvarką ir pritarus siūlomai pataisai numatoma įvesti 3 privalomus skiepus nuo poliomielito, tymų ir raudoniukės. Tačiau tam priešinasi mažamečių tėvai. Jų manimų sprendimą ar skiepyti vaiką ar negali priimti tik patys gimdytojai. Svarbus tik dalykas yra, kad valdžia nedarytų jokios spaudimo ir negazintų jokiomis baudomis, o geriau užsiimtų švietimu ir aiškintų jų manimų reikalingą naudą. Tikrai yra nesuprantama, kada žmogus, ministras, ima ir pareiškia, kad ne tėvai turi spręsti, kas skiepis vaikus, o medikai. Manau, kad ne medikai gimdo vaikus ir ne medikai yra atsakingi už juos ir už jų sveikatą. Pagaliau, ar medikai prisims atsakomybę, ar ministrė prisims atsakomybę už šalutinį poveikį nuo skiepų. Dauguma darželių vadovų pritarė tokiam parlamentarų siūlymui, esą įpareigojus tėvus privalomai skiepyti savo atžalas bus užkirstas kelias ligoms ir rimtesnėms komplikacijoms. Praktika rodo, jog susirgus vienam vaikui lygos patalą paguldomi 10 grupės draugų, o plintant užkratų jis neretai pasiekia ir epidemijos lygį. Būtina, kad vaikai ateitų į darželį paskiepyti, nes tai pavyzdžiui, galiu pasakyti, kaip susirga vėjaraupiais, būna vienas atvejis ir iškrenta beveik pusė grupės, o tai jeigu būtų rimtesnė lyga, poliomielitas, tymai, tai pasekmės gali būti dar rimtesnės ir labiausiai tai reikalinga AKDS vakcina pradžioj. Ir mes manome, kad tai tiesiog ir būtina skiepyti vaikus. Pasak kauniečių, jie nenusiteikia prieš skiepus. Pastebima, jog anksčiau skiepai buvo privalomi visiems ir dėl to problemų nekildavo. Tačiau manoma, jog įvedus skiepų prievolę tektų atsižvelgti skiepų kainas bei privalomas vakcinas padaryti kompensuojamomis. Žinoma, pritariu. Maniškiai visi skiepyti, žinokit. Taip, nes šiaip pavojinga yra vaikams, nes mes neseniai sirgom, tai iš karto klausė daktarai, sako, ar skiepytas. Nes bėrimas buvo ten, aš sakau, taip, tai iš karto atmetamai yra tymai raudoniukė. Ta prasme, ieškoma, kokia lyga yra. Aš taip pritariu, žinokit. Mes visą laiką skiepijom ir nebuvo problemų. Ir kažkaip visą laiką būdavo, kad reikia ir reikia. Aš taip pritariu, kaip medikė. Aš manau, kad reikia. Tik
tikrai reikia ir mes skiepinomės, visi trys, turim tris mažiukus vaikučius ir visi pasiskiepinę. Ir tik tai už tai. Sveikatos apsaugos ministerijoje siūloma pataisa bus svarstoma Seime rudens sesijoje. Politikams pritarus ar skiepyti vaiką galės nuspręsti tik medikai. Jeigu privalomi skiepai bus įteisinti, tėvams už vaikų neskiepijimą grėstų įspėjimas arba bauda iki 115 eurų, o mažamečiai nebūtų priimami į darželius. Lietuvos universitetai pasaulinių reitingų užrybyje. Užsienio tyrėjų statistika parodė, kad viešojo erdvėje labiau pastebimi tik keli šalies universitetai. Viešųjų ryšių specialistų nuomonė šalies aukštosios mokyklos turi labiau rūpintis klaida. Mokslininkų kuriamos žinios bei inovacijos privalo būti prieinamos platesniai auditorijai. Naujausiose pasaulio universitetų reitinguose Lietuvai pasigirti nėra kuo. Į pirmąjį projekto Webometrics 70-uką patenka tik dvi šalies aukštosios mokyklos – Vilniaus ir Vilniaus Gedimino technikos universitetuose. Šis reitingas sudaromas atsižvelgiant į universitetų veiklos ir matomumo rodiklius. Specialistų nuomonė tokį prastą aukštųjų mokyklų pasirodymą nulėmė uždarumas. Mat ne visi universitetai pasirūpna, jog jų tyrimų rezultatai būtų matomi viešoje erdvėje. Klaidos būna dviejopos, mano nuomonė, ir jeigu tai paprastai žiūrint, vienas dalykas tai yra bandymas kopijuoti tai, kas suveikia kažkur tai kitur, kažkurioje kitoje šalyje. Viešieji ryšiai, komunikacija nėra neimportuojama, neeksportuojama. Jinai turi būti daroma lokaliai, pagal atsižvelgiant tikslinę auditoriją, geografijas ir panašius dalykus. Kitas variantas, kai ieškoma labai didelio unikalumo ir bandoma sukurti kažką tai, kas iki šiol nebuvo daryta. Dažniausiai geri žingsniai jau yra daryti, reikia juos pritaikyti, reikia juos adaptuoti ir panašiai. Pačios aukštosios mokyklos pripažįsta, jog su užsienio universitetais lygintis dar negalima. Tačiau jų nuomonė, nepaisant prastų komunikacijos rezultatų, reikia džiaugtis, jog situacija keičiasi. Esą seniau Lietuvos mokslininkų darbai iš viso nebuvo pastebimi, todėl vien patekimas į reitingus jau yra pasiekimas. Visada galima ir geriau atrodyti, bet šiuo požiūriu tai čia turbūt lietuviškiai universitetai ir konkrečiai ir mūsų universitetas. Tai tikrai čia gerai atrodo, tai yra šiuolaikinio universiteto, modernos universiteto požymis. Būti įvertintam debometriniam reitinge, tai reiškia vienas iš liūdimų, kad esame pasaulinio akademinio gyvenimo dalis. Studentai taip pat negaili kritikos universitetų vykdomai komunikacijai. Jų nuomonė tokie reitingų skaičiai nėra džiuginantys. Esą universitetai, turėdami per 2000 skirtingų programų, nesugeba jų tinkamai pristatyti viešojoje erdvėje. Anot studentų, aukštųjų mokyklų internetiniai puslapiai gali būti lyginami su skelbimų lentomis. Stengiamasi pateikti per daug paprastai ir per daug gražiai viskas, sukeliant netikrus lūkesčius. Tai iš tiesų didžioji dalis elektroninių universitetų portalų yra pasidarę tokiamis labai gražiamis skelbimų lentomis, kur kiekviena specialybė prašyta kuo daugiau gražių žodžių. Na, o realios informacijos, kaip studentai vertina tą specialybę, kaip SKVC vertina tą programą ir taip toliau ir panašiai atskirius dalykus dėja, bet mes neturime. Tad turime tokią formalią butaforiją nudažytą gražiamis spalvomis, o kas iš tikrųjų slypi po tuo, dėja, bet aukštosios mokyklos nenori atskleisti. Webometrics reitingai sudaromi kiekvieną pusmetį atsižvelgiant į universitetų veiklos ir matomumo rodiklius. Jie nustatomi įvertinus aukštųjų mokyklų svetainės, jų matomumą paieškos sistemose bei mokslininkų darbų skaičių ir jų citavimo dažnumą. Šiame reitinge 25 vietoje yra Vilniaus universitetas, 64 Vilniaus Gedimino technikos universitetas, toliau eilėje rikiuojasi 116 pozicijoje esantis Vytauto didžiojo bei 151 Mykolo Riomerio universitetai. Tyrimo rezultatai rodo, kad įvedus eurą kur kas daugiau gyventojų, nurodydami prekių ar paslaugų kainas, buvo linkę jas suapvalinti, negu tada, kai euras dar nebuvo įvestas. Pavyzdžiui, įvardindami, kiek kainuoja dienos pietus, gyventojai sakė, kad jie atsieina lygiai 4 ar 5 eurus, kava eurą, pusantro ar 2. Pasak ekspertų, toks kainų apvalinimo efektas nulemia vartojimo išlaidų didėjimą. Toliau kitos naujienos, jose apie augantį lietuvių norą ieškoti teisybės. Šalies institucijos sulaukia vis daugiau skundų dėl vartotojų teisių pažeidimų. Tiesa, kai kurie jų sukelia juoką. Per pirmąjį šių metų pusmetį valstybinė vartotojų teisų apsaugos tarnyba pasiekė 9000 skundų dėl galimų vartotojų teisių pažeidimų. Šis skaičius penktadaliu didesnis nei pernai tuo pat metu.
Teisingumo ministerija pabrėžė, esą tokios tendencijos liudija augantį žmonių pasiryžimą ginti savo teises. Dažniausiai institucija pasiekia laiškai ir skambučiai, kuriuose pranešama apie nekokybiškas prekes bei paslaugas. Tačiau valstybinės vartotojų teisų apsaugos tarnybos inspektoriams tenka narplioti ir kuriozinės situacijas. Pavyzdžiui, aiškintis, kas kaltas, jei iš gyvūnų prekių parduotuvės įsigytas kačiukas yra liūdnas ir nenori žaisti su namuose augančiais vaikais. Kurį laiką pamažu kilusios degalų kainos ir vėl krenta. Benzino ir dizelino kainos, lyginant su praėjusiu mėnesiu, jau ir rugpjūčio pradžioje buvo 4,9 euro centais mažesnės. Pasak Lietuvos naftos produktų prekybos įmonių asociacijos, tokias tendencijas kaip ir anksčiau lemia didmeninė naftos kaina. Taip pat galutiniai kainai švieslentėje įtakos turi auganti konkurencija. Ekonomistai skaičiuoja, jog dabartinės kainos dar nepasiekė žemiausio taško, esą ateityje galima tikėtis, jog kelionės automobiliu bus dar pigesnės. Karštasis savaitgalis Lietuvoje prie vandens telkinių nusinešė mažiausiai 7 gyvybės. Priešgaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamentas praneša, esą šis skaičius gali būti ir didesnis. Mat ne visais atvejais kviečiami operatyvininkai. Poilsiautojams primenama imtis visų atsargumo priemonių, neplaukti per giliai ir prie vandens telkinių nevartoti alkoholio. Kauno Žalgirio krepšinio klubo vadovas Paulius Motiejūnas informuoja, jog LKL čempionų klubo brandulys jau sukomplektuotas naujam sezonui. Komandą papildė du legionieriai – Brokas Motumas ir Oliveris Handlanas. Taip pat prie Kauno klubo prisijungs Lietuvos krepšinio rinktiniai šiuo metu atstovaujantys Mantas Kalnietis ir Martynas Pocius. Žalgiris laikosi pozicijos didžiąją komandos dalį komplektuoti iš lietuvių žaidėjų. Trenerių štabe pagrindiniam strategui Gintariui Krapikui padės praėjusį sezoną trenerio asistentu dirbę Šarūnas Jasikevičius ir krepšininko karjerą baigęs Darius Songaila. Netrukus orai, ačiū, kad žiūrite ir iki pasimatant rytoj. Sinoptikai žada, jog artimiausiomis dienomis dar išsilaikys karšti ir tvankūs orai. Antradienio naktį didžiuosiuose miestuose bus apie 19 laipsnių. Įdienojus termometrai kils iki +29. Kaune švies saulė, Vilniuje popiet laukiama trumpalaikio lietaus su griaustiniu. Trečiadienio orai mažai keisis. Naktį Kaune prognozuojama apie 20, Vilniuje apie 23 aukščiau nulio. Dieną oras sušils iki 30 laipsnių. Vilniuje galimas trumpalaikis lietus.